Prieš išklausant naują anekdotą, prašau tavęs prenumeruoti kanalą, paspausti varpelį ir sekantį anekdotą tu išgirsi pats pirmas. Sėdžiu mogelis viešuoj rusiškoj pirty, vandeniuką tik tais ant akmeniukų pil, su vantelė savi vanuoj, žodžiu kaifuoj. Nu ir čia atsidara duris, užėjim trys negrai. Ir du konkrečiai juodi, a trečias su baltu bybiu. Tas žmogelis toks susijaudina, biškai, tai galvoju, kažkas ne to čia. Prie vieną prislenk, jau užsityli. Jis sako, taip jūs čia du normalūs negrai, a tu su baltu bybiu. Tas žmogelis atsisuk, tai ką mes ne negrai, mes šaktininkai. A tas tai vakar apsiženyje. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.